Sveiki, mėlyjei. Aš esu Lina Balsė, holistinio sveikatingumo edukatorė ir noriu Jūs pakviesti kartu į kelionę į aromatų pasaulį. Seniausi rašytiniai šaltiniai siekia 6500 metų minintis eterinių aliejų naudojimą žmonių gyvenime. Vadinasi, mes turime be galo ilgą jų naudojimo patirtį ir praktiką, labai daug sukauptų žinių, kurias dabar atrandam iš naujo, pertikrinam moksliniais tyrimais šiuolaikiniais ir patvirtiname tų žinių teisingumą ir patikimumą bei efektyvumą. Kai fizinis maistas pamaitina mūsų fizinį kūną, aromatai, jie gali padėti ir fizinėme lygmenyje puoselėti mūsų sveikatą, bet taip pat jie maitina mūsų emocinį kūną, harmonizuoja mūsų emocijas. Kai visi žinom, jog stresas yra tylusis žudikas, kuris išjungia ar labai stipriai prislopina ir regeneracinius procesus, ir imuninę sistemą, ir virškinimo sistemą, ir kam tik jisai galutiniam rezultate nepakenkia. O mes aromatais, terapinės kokybės aromatais, natūraliais iš motinos gamtos, jeigu išgavom jos labai švelniai, turim pačią augalo sielą, pačią subtiliausią ir gryniausią jo dalį, galime paveikti save visais lygmenimis nuo fizinio, iki emocinio, mentalinio, iki subtiliaus vibracinio lygmens, kelti savo vibraciją ir tai, su kokiais dalykais rezonuojame ir kokius pritraukiame į savo gyvenimą. Mes galim paveikti savo sveikatą, savo vidinę būseną, nuotaiką, savo mąstymą, savo atmintį, savo susikaupimą ir savo vibracinį dažnį, kuris lemia mūsų visą realybę. Taigi kviečiu Jūs į kelionę kartu. Greta matote kvietimą registruotis į paskaitą apie aromaterapijos pradmenis. Taip pat šioje svetainėje rasite daugybę straipsnių, video ir kitų galimybių plėstis, gilinti savo žinias ir atrasti tūkstančių metų patirtį ir išmintį ir įsileisti tai į savo gyvenimą. Ne šiaip sau visos pasaulio kultūros ir visos religijos vienokia ar kitokia forma naudoja eterinius aliejus ir aromatinius augalus. Ne šiaip sau Biblijoje parašyta sergantiesiems, kad eik pas šventiką, jis pateps tave eis ir melsis prie tavęs. Ne šiaip sau sugretinta fizinis gydymas su dvasiniu gydymu ir panaudoti aromatiniai augalai bei aliejai, nes jie veikia visais lygmenimis. Taigi kviečiu Jūs susipažinti su holistinė aromaterapija. Įdomios Jums kelionės, aš esu Lina Balsė ir būsiu Jūsų gidė į šį pasaulį. Kas turite klausimų, kreipkitės, rašykit, susisiekit asmeniškai ir tyrinėkit visą medžiagą, kurią jau sukūriau ir dar kuriu savo svetainėje gyvybės energija.lt.